Benzema. So, coach, congratulations on the first win, and now your thoughts about the game. Yeah, thank you. Good evening. Congratulations also from my side to my players. You can feel a little pressure. We know that Cholet have a lot of players, talented offensively, and they don't have nothing to lose. On the other side, we was the favorite. It's like I said before the game, for us was not other option than win. I think we deserve this win. We play not great, but good enough, especially defensively. We let our opponent 68 points to, in the end, to, let's say, we don't, you know, be too nervous the last minutes in the game. Taigi treneris sakė, kad sveikina savo žaidėjus. Komanda jautė šiokį tokį spaudimą, žinojo, kad Šiaulių komanda yra talentinga, turi daug talentingų krepšininkų ir tuo pačiu tiesiog neturi ką prarasti. Ir sako, kad taip, mes buvome favoritai, turėjome laimėti šias rungtynes ir manau, kad nusipelnėme šios pergalės. Ir treneris išskyrė gynybą, sakė, ypač gerai žaidėme gynyboje, varžovams leidome įmesti tik 68 taškus ir tai ir bene buvo pats svarbiausias faktorius. Ar turime klausimų? Coach, I know you have a leg injury. How long you will not be able to play? From my experience, about 3 weeks. Unfortunately, they show that they can play without me. Taigi klausimas skambėjo taip, jei treneriai esate patyręs kojos traumą, kiek laiko pats negalėsite rungtyniauti. Treneris juokdamas atsakė, kad iš sukauptos patirties gali atsakyti, kad maždaug 3 savaitės, bet komanda panašu gerai žaidžia ir be jo. Look, this kind of injury, because I have the same, you know, this pain come, can go, pain go, you know, it's very strange. Actually, we plan that he will try to help us on this cup, and after we will decide what to do. But also for me, you know, a lot of, I mean, because we also have Yannick coming back from injury, you know, now Kaletis was not easy for me to, because, you know, but somehow we managed to put him in the game, to his start. He made good practice yesterday, you know, and he was on the level tonight, you know. But like I said before, this pain can come anytime, you know, back. Taigi, klausimas skambėjo taip, kad į rikiuotę grįžo Mantas Kalnietis ir kokia jo yra šiuo metu fizinė būklė. Treneris atsakė, kad tokia forma, kurią beje jis šiuo metu turi ir pats, yra labai klastinga, keista ir tuo pačiu skausminga. Ir komanda planuoja, kad Kalnietis kol kas žais, rungtyniaus ir finale, o vėliau po turnyro jau teks spręsti, ką daryti toliau. Ir turime ir Janį po traumos, ir Kalnietį, tai tikrai nėra lengva juos įtraukti atgal į žaidimą, bet komanda bando tą daryti. Ir treneris išskyrė, kad Kalnietis puikiai treniruojasi, ruošia savo kūną ir ruošiasi rungtynėms. Coach, one more question about Kalnietis. You mentioned that the team and player will decide after the cup. What are those options? What will be choosing between? Excuse me? What are those options that you will be choosing between after the cup? Look, I will not say, you know, because it's not on me. I mean, I'm sorry, you know, but the doctors must decide, you know, and he must decide, and normally the owner, the president must decide what to do. But I mean, for sure, this is you know, this kind of injury you must make. I mean, some kind of surgery, but you know, it depends when. You know, the best thing, you know, but this is the only, from my experience. You know. Klausimas skambėjo taip, dėl Kalniečio nuspręsite po taurės turnyro ir kokie yra galimi variantai, ką su juo toliau daryti. Tai treneris sakė, kad atsiprašo, bet negali į šį klausimą atsakyti, nes ne viskas yra jo rankose, ne viskas priklauso nuo jo. Čia šiuo atveju turi nuspręsti daktarai, pats be abejo Mantas Kalnietis ir klubo
vadovas. Ir treneris paminėjo, kad tai yra tokia trauma, po kurios tu privalai anksčiau ir vėliau operuotis, tik svarbu nuspręsti tinkamu laiku, kada tą padaryti. Coach, looking to the final, what do you think, which team will advance to the final, and what do you think about the final match against one of the teams? Yeah, this is everything hypothetically. Both teams, I mentioned this, they play very well this season. They have great coaches, great players. And will be, I mean, it's, I expect tight game, you know, and no matter what will happen, you know, I mean, will be difficult game for us tomorrow. We somehow, let's say, manage more or less to split the time, with, you know, 2 minutes to the players. But, you know, tomorrow it's new day, new game, final is just one and a game and everything is possible. Klausimas skambėjo taip, kuri komanda trenerio nuomonė vis tik pateks į finalą ir kaip finalas gali atrodyti? Treneris sakė, kad viskas yra realu, kol kas spėlioti nesinori, nes abi komandos yra stiprios, abi komandos turi gerus trenerius, gerus žaidėjus. Ir treneris minėjo, kad tikisi atkaklaus mačo ir net nesvarbu, kas nutiks, bet bus sunku laimėti finalą jo komandai. Ir treneris taip pat paminėjo, kad šiame pusfinalyje pasidalijo laiką žaidėjai, parotavo treneris žaidėjais, bet rytojus yra rytojus, finalas yra vienerios rungtynės, dėl to jas privalu laimėti. Coach, talking about the players that cannot play tomorrow, can you expect to see Nils or Minatas tomorrow, or you will stay with the same culture that played today? Look, honestly, I don't know yet. Even, you know, somehow, even because we find out very late that Cholet will play without number 22, you know, maybe we should do some different decision, make some different decision about the who. But it's not easy, you know. I mean, I'm really, this is maybe now for me the hardest work, you know, who to put out. Who to be in, you know, and but we didn't decide yet. We decide for today. Now we will see against who will play, and after we will decide. Klausimas skambėjo taip, treneri, kas rytoj gali nežaisti finale, nes šiame pusfinalyje nežaidė Nilsas Gifajus ir Regimantas Minutos. Klausimas buvo, ar galima juos išvysti finalo rungtynėse. Treneris sakė, kad nuoširdžiai šiuo metu nežino, nes komanda tik labai vėlai sužinojo, kad Šiauliai rungtyniaus be 22 numerio, todėl priėmė tokį sprendimą, neregistravo Gifajaus ir Mineto. Ir treneris išskyrė tai, kad nėra lengva nuspręsti, kurie žaidėjai nežais ir paminėjo, kad tai yra bene pats sunkiausias darbas apsispręsti, kuriuos krepšininkus registruoti ir kurių neregistruoti rungtynėms. A lot of, you know, when it's one game final, okay, you for sure you have some players who have a lot of experience about this kind of game. It's pressure, definitely. No matter what, we are favorite, you know. Everybody expecting us to win. And normally, like I say, this how a lot of things depends in this moment in how good they shape, you know. There are some players. We'll see. I mean, and in this, in the end, you know, details in the decide the finals. I mean, I also play a lot of these finals, and you know, you really never know. You some games, some players, they have birthday, I say, you know, and they score everything. We'll see. Klausimas skambėjo taip, taurių finalo ketverto varžybos, treneris tikrai turi patirties juose. Ir kas yra svarbiausia būtent tokio formato turnyruose ir ypatingai finalo dvikovoje? Treneris sakė, kad yra labai daug detalių, visko yra daug ir finalas be abejo yra svarbiausias mačas. Todėl jame reikia turėti daug patyrusių žaidėjų, bet spaudimas to pačiu jis niekur nedingsta, nes Žalgiris yra favoritas ir turi laimėti šį trofėjų, tą padaryti nebus paprasta. Treneris sakė, pamatysime, nes į viską atsako smulkmenos, atsako detalės ir taip pat treneris prisiminė, kad pats yra žaidęs nemažai tokių turnyrų, niekada negali žinoti, kas juose nutiks, nes kartais vieni iššauna, kartais atsiskleidžia kiti.
Ar turime dar klausimų? Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė.